Dvaras Baisogalos, jisai be abejo irgi buvo vienas iš tų orientyrų, tvenkinių romantika, Mėnesienos parke. Be abejo, iki dabar man jie ta, suformavo tam tikrą galbūt tokį pamėgimą Puseno, Loreno, tam tikro palankumo romantizmo epochai. Ir tokie pradai būtent dėka Baisogalos dvaro manyje išliko, nors aš ten nesimokiau, tadagi buvo mokykla, bet aš į Baisogalos vidurinę jau atėjau į ką tik išdažytus naujus rūmus. Mano profesorius buvo Jonas Kuzminskis. Tai buvo asmenybė tokia, kuri man daugeliu atveju ir šiandien yra kaip pavyzdys. Būtent, nors aš neseniai Grūto parke stebėjau tarybinio meno skyriuje jo gana gausią ekspoziciją su Lenino portretukais, bet kaip asmo tai buvo vis tik tai patriotas nacionalinio Lietuvos meno, ko dabar tokių asmenybių nėra. Kita vertus, jis buvo didelis tolerantas. Ta galėčiau pasakyti yra profesorių Jurkūną. Niekada nesu pajutęs, kad man būtų primetama, kaip man reikia dirbti. Manau, kad tas laikas nepraėjo veltui. Aš žinoma, tą laiką vertinu kaip dinozauro epocha, kada asmeninis dailininko įvaizdis, jo išvaizda, jo elgesys, tokios šokiruojančios manieros buvo labai madinga. Tai turbūt buvo reakcija į tarybinę tikrovę. Laikai tikrai dabar yra gerokai kitokie. Yra labai daug naujo, labai daug gero. Tačiau to tokio imperatyvo, kad apsibrėžimo, kas esame mes, kuo mes išliksime. Tada mes, kas esame mes tarybinių respublikų būryje. O šiandien aš pasigendu to, kas esame mes Europos kontekste. Ir tas toks bėgimas į tą Europą užsimerkus arba eksponavimas šiuolaikinio meno centre visiškų tokių, gal net šiek tiek blogesnių variantų, tai kas daroma tam tikrose sluoksniuose Europoje, man jis atrodo toks biski neatsakingas bėgimas užsimerkus. Ypač madinga dabar kalbėti, kad tai sovietmetis. Jūsgi tamsuma buvot, nieko nežinojot, kas vyko pasaulyje, tai ką iš jūsų norėti. Deja, tai buvo netiesa. Tai yra netiesa. Mes buvom informuoti, kokia jau ta informacija, bet mes užsisakinėdavom presą, kur būdavo pakankamai išsami medžiaga, kas vyko pasaulyje. Čekiška, rumuniška, lenkiška. Mes Mažvydo bibliotekoje skaitydavom anglišką literatūrą, amerikietišką literatūrą. Mes buvom informuoti, kas pasaulyje vyko. Tegul ne visada išvažiuodavom ir originalų nematydavom, bet šiandien kalbėti apie tai, kad mes buvome tamsuma, tai yra mažiausiai įžeidimas mano kartai. Tai yra netiesa. Ir tam tikras presingas ideologinis buvo stimulas mūsų pozicijos apsisprendime. Ko šiuolaikiniam kultūros kontekste aš pasigendu. Po
instituto baigimo. Aš buvau galbūt ištikimas tam devizui, kad saviraiška yra vis tik taip pats vertingiausias kurėjo erdvė, saviraiškos erdvė. Ir tokiam kontekste turbūt buvo suruošta mano pirmoji paroda 1968 metais Rašytojų sąjungoje. Tai buvo nu, tokia galbūt su tam tikrais siurrealizmo bruožais ofortų parodėlė ir Lino Leormo raižinių parodėlė, kuri tuo metu mano kolegų kaip ir buvo taip šiltai priimta. Bet netrukus at, po parodos uždarymo aš pajutau, kad toliau kelio nėra. Kad gilinantis į savo tokius subjektyvius ir labai tokius subtilius išgyvenimus galima pavirsti tokiu visiškai savo analizės monstru, kuris vargu ar gali būti ir toliau įdomus klausytojui. Aš gana rezervuotai laikiausi. Aš tiesiog stebėdavau, kas vyksta. Į tokius kažkokius tai grupių būrelius aš nesijungiau. Man buvo labai įdomu, labai didelį įspūdį darė asmenybės kaip Tarabildos, Gibavičiaus, Valaičio, Gutausko. Ir savęs aš į jų tarpą neįrašiau. Vienok bendraudavom ir buvom draugai ir tas man labai didelį įtaką darė ir įspūdį, ir įtaką. Manau, kad tai asmenybės, kurios tikrai ne tik mano gyvenime paliko gilų pėdsaką. Kišenė neleido Neringui sėdėti, nes vos sudurdavo galą su galu. Na, aš bernelis iš kaimo ir mama ten kažkiek man prisiųsti negalėdavo. Na, o užsidirbti aš pradėjau dar šitam ketvirtam ar penktam kurse apipavidalinti leidinius, bet tie honorarai nebuvo tokie dideli, o patirtis buvo labai ribota ir ten prisidurdavo labai nedaug, tas man neleisdavo dalyvauti. Bet kažkiek tai bendruose pobūviuose, ypač prisimenu, reiškia, tokius pabendravimus Jeruzalėje pas Vildžiūnus, pas Gibavičius, kur beje sueidavo ne tik tai dailininkų visuomenė, bet ir teatralai ir muzikantai. Nors tie ryšiai nebuvo ypatingai glaudus ir žinoma, aš ir dabar galvoju, kad jie tikrai galėtų būti glaudesni. Kupiškis, ką čia yra mano irgi Gibavičiaus? Nesvarbu, tvarkoj. Imkim šitą. Dabar Švėkšna. Švėkšna gal ne. Gali būti. Gali būti drąsiai, be jokios abejonės. Irgi senasis Rietavas, neretavas. Va šitą būtinai dėkim. Vyžuonas. Jo. Šitą būtinai dėkim. Koks čia rajonas? Ir Tauragės. Tauragės apskritis. Apskritis. Gerai. Na, turbūt pati pradžia tai buvo, dar kada buvo gyvas Arūnas Tarabilda, tai turbūt buvo kokie... Tai buvo Chruščiovo laikai. Buvo pirmoji heraldikos komisija ir buvo padaryta keliolika herbų, iš kurių aš irgi vieną esu padaręs, būtent Panevėžio
tada miesto herbas buvo viršuje linų pėdoje, apačioje žagrė. Paskui greitai buvo uždrausta šita veikla. Kremliaus uždrausta buvo. Bet tai buvo pirmieji tokie mėginimai heraldikoje, o paskui tai jau su sąjūdžio laikais, kada prasidėjo sąjūdis, buvo atgaivinta heraldikos komisija, buvo pradėta galvoti apie valstybės heraldiką, nacionalinius simbolius, apie miestų ir miestelių heraldiką. Ir tai buvo toks, nu, kūrybinė prasme man irgi davė labai daug. Nes heraldika yra kraštutinai objektivizuota dailės sritis, kartu ir mokslas tai yra. Bet jinai dailininką labai žiauriai disciplinuoja. Labai daug ko reikia atsisakyti, tiek savo ambicijų, tiek savo stilistinių, kokių tai manierų. Ir paklusti tam tikram diktatui objektivumą. Tai mano gyvenime Čiurlionio mokykla turėjo ypatingai didelį vaidmenį. Ir aš dažnai savęs paklausiu, kas kam daugiau davė, ar aš mokyklai, ar vis tik tai mokykla man. Tai turbūt, kad vis tik tai turbūt antras atvejis žymiai svarbesnis yra. Ir davė man ne tik mano kolegos, kurie visi buvo aktyvūs kūrėjai, bet ir mano auklėtiniai mokiniai ta atmosfera, kada dirbant mes tarp mokinių ir mokytojų nebuvo jokios distancijos. Buvo visiškas pasitikėjimas, aš visiškai tikiu savo mokiniais, jie visiškai tikėdavo savo mokytojų. Ir tas artumas, žmogiškas artumas, jisai, žinoma, yra didžiulė jėga. Kada tau nereikia stengtis pasiekti šito jauno žmogaus dvasios, kada jau tai gauni, avansų, tai yra labai daug. Ypač man buvo brangus pirmi turbūt kokie 7 ar 8 metai darbo mokykloje. Nors tada Čiurlionio menų mokykla nepatiko dailės institutui, visai eiliai ten profesorių. Būdavo tokios madingos kalbos, kad mes blogai mokinam mokinius. Bet ta mokykla turėjo tam tikrą aurą, kaip rezistencijos tam tikras centras, kaip lietuvybės, lietuviško meno pradų ugdymą. Ir kaip tam tikra tokia išskirtinė mokykla, būtent tikrai, kuri dabar yra įvertinta nacionalinės menų mokyklos vardu, manau, pelnytai. Būtent tai buvo virsmo laikas, kadangi aš labai daug dirbau knygų dizaine,
Tai, nu, be abejo, tai buvo tas toks mėginimas rasti kontaktų su mada, su poreikiu, su visuomeniniu skoniu. Ir būtent Simonas Daukantas gimė kaip noras paliesti seniai dvasioje rūpimus klodus ir tam tikrą prasme inteligentijos sluoksniuose. Kas, iš kur mes ateiname? Kas mes buvome prieš 200, prieš 700 metų? Ir nors Simono Daukanto tekstai yra tokie, na, vėlyvo romantizmo tekstai, jie negalima vadinti jų tikrai istoriografija. Tai yra greičiau tokio ese istorijos temomis. Man teikia labai daug polėkio ir akstino mėgyti dirbti toje srityje. Be abejo, pirmieji žingsniai buvo sudėtingi, bet kadangi darbas užtruko ar 7 ar 8 metus per tą laiką, žinoma, užteko laiko ir nesėkmėms, ir vis tik tai galbūt kai kas buvo surasta, kas vėliau dar kitam šiek tiek rakte išplėtota prūsų ciklė. Kalbant apie Petrą Dusburgiškį, tai yra kryžiuočio parašyti priešiški tekstai apie žuvusią tautą, kurios jau dabar nėra, apie žuvusią visuomenę, kurios jau dabar nėra. Ir na, to toks vidinis tas poreikis, o kasgi užstos šitos žmonės, kurie gynėsi, žuvo, gyveno savo gyvenime, kasgi pasakys, kad vis tik jie buvo žmonės ir geri žmonės, apie kurios paliūdėjimų ir istorikų, ir to paties Tacito. Iki pilno dvasinio komforto galbūt ir sunku tikėtis. Bet tam tikro tokio atskirumo, tam tikro izoliavimas idėja manyje seniai gyvena. Ir be abejo, išraiška šitos idėjos tai ir yra turbūt mano rankomis atstatytas griūvantis namas poeto Fausto Kiršos tėviškė, kur nuo 1970 metų vasarą, rudenį, o ir pavasarį beveik atgyvenu tenai. Tačiau būtent ta tokia atskirumo izoliavimas nuostata lydėjo mane ir bendravimuose su draugais. Ir tam tikrą prasme aš galbūt bohemas buvau daugiau stebėtojas negu dalyvis. Aš dalyvaudavau, bet niekada nebuvau šito solisto tenai. Nors tai buvo solistų epocha, kurią aš vadinu dinozauro epocha. Todėl taip kažkokių egzotiškų detalių, kur ten prisigėrėm, kur ką pridarėm, aš nelabai jų ir turiu. Nes tai buvo ne mano sritis. Ir be abejo, realizacija tos savo galbūt tokio uždarumo ar izoliavimosi, tai ir buvo tas atstatyti seną sodybą prie vandens, stebėti gamtos kaitą įvairius metų laikus,
aš iš to gaudavau labai ir labai daug. Turbūt ne mažiau nei iš savo kolegų Čiurlionio mokykloje. Nes tai buvo pirminiai tokie įspūdžiai, kuriuos aš laikau esmingiausiais, kai žmogus gimsta. Kiekvieną gimstantį žmogų reiškia pirmiausiai tas gyvenimo pilnatvė apstulbina, gavimas per užpakalį, pirmas klyksmas, pirmas matymas šviesos ir saulėdžio rūžavo, pirmas išėjimas ant žalios žolės. Man tie dalykai iki šiol yra brangus. Leidinys Laivai ir jūreiviai man visiškai netikėtai tapo bestseleriu. Ir net ir dabar, sutikus, kad ir už save jaunesnį žmogui, neretai ataitų tas každailis, kuris parašė šitą knygą. Nesakau, ne aš parašiau, čia mano brolis parašė šitą knygą, aš tik tai ten keletą piešinių idėjų ir sumaketavau šitą knygą. Čia turbūt daugiau mano brolio Aloyzo yra nuopelnai. Jis pasirinko, nu, kaip ir nevaikščio tą sritį, mėginti atgaivinti Lietuvos jūrinės tradicijas. Pamenu, tuo laiku Klaipėda buvo kaip ir toks, na, kažko panašiai Karaliaučių, į Kaliningradą dabartinį. Taigi, jis su savo kolegomis būtent ėmėsi tam miestui suteikti kažkokį kultūrinį foną, atgaivinti lietuvaičių norą eiti į jūrą. Ir be abejo, knyga Laivai ir jūrininkai buvo pamėgta tuo metu jaunuomenės. Žinot, su tėviškė labai keistai. Tengi būtent aš tuos pirminius įspūdžius ir gavau. Ašgi gimiau Baisogalai. Ir mokiausi tenai. Nors gyvenau ten apie Baisogalą kažkur, kur motina kilnojo iš vienos mokyklos į kitą. Jį buvo mokytoja, kaip ir tėvas. Tačiau besimokant vidurinėje mokykloje man norėjosi, kaip galima greičiau ją baigti ir iš čia išvažiuoti. Ir aš ilgą laiką grįždavau į Baisogalą, dar netoliese motina gyveno, bet tokio potraukio nebuvo. Ir kas stebėtina, kad metams bėgant aš vis dažniau ir dažniau pasiilgstu ir man visada malonu, kada mane pakviečia į mano vidurinę mokyklą, ar tai parodėlę atvežti, ar tai su mokiniais pabendrauti. Kitaip tariant, tie sentimentai tėviškiai atgyja. Nors aš tos tikros tėviškės, kaip pavyzdžiui, žmonės, kurie išėjo iš namų, kurie tėvo statyti, kur yra klėtis, klojimas, žemė, tėvų įdirbta. Ir aš šito neturėjau. Mano tėvai mokytojai ir jie buvo kilnojami iš vienos vietos į kitą. Taip, kad aš kai kuria prasme esu toks klajoklis. Bet vat turbūt sentimentai būtent tai vietai, kur mano tėvai gražiausius metus nugyveno, Baisogalą. Metams bėgant man darosi vis brangesnė ir brangesnė. Mes džiaugiamės, kad ponas Arvidas neužmiršo gimtųjų šaknų. Ir mes labai dėkojame už jūsų ryšį, už jūsų grįžimus į savo gimtąją žemę.
Jaučiuosi nepatogiai, nes iš tiesų tai aš tik tai dirbau ir išlaikiau šeimą, auginau vaikus, žinoma, ambicijų turėjau. Bet juk kiekvienas doras Lietuvos ūkininkas dirba nuo ryto iki vakaro, sąžiningai prižiūri savo ūkį, aš neskiriu savo darbo nuo jų darbo, aš esu vienas iš jų.